Sveiki, aš Deividas. Esu pažangus ūkininkas, mat daugelį ūkio reikalų išmokau tvarkyti internetu. Gilindamasis į ūkininkams skirtas elektroninės sistemas, atradau, kad ir daugelį asmeninių reikalų galiu tvarkyti šiuolaikiškai internetu. Parodysiu ir jums, kokias galimybės teikia sodros sistema EGAS. Norėdami patekti į sodros paslaugų svetainę, suveskime adresą gyventojai.sodra.lt. Skirkite laiko susipažinti su šioje skiltyje pateikta informacija. Tuomet bus kur kas lengviau susigaudyti, kokias paslaugas teikia sodra ir kaip jomis naudotis. Na, o prie individualiai teikiamų paslaugų galima prisijungti per štai šią gyventojo skiltį. Prisijungti galima per elektroninės bankininkystės sistemas arba su elektroniniu parašu. Neseniai įsigijau asmens tapatybės kortelę. Pabandykime pasirinkti prisijungimą su asmens tapatybės kortele. Tik nepamirškite prieš tai įdėti kortelės į skaitytuvą. Įveskime PIN kodą. Paspauskime pasirašyti. Sutikime. Viskas, sistema grąžina į sodros svetainę jau kaip autentifikuota naudotoja. Viena naudingų elektroninių sodros paslaugų – galimybė peržiūrėti įvairias suvestines. Čia galėsite peržiūrėti jau suformuotas suvestines apie prognozuojamą savo pensijos dydį, darbo stažą, draudimo laikotarpius ir kitą informaciją. Na, pabandykime suformuoti naują suvestinę. Peržiūrėsiu savo prognozuojamą pensiją. Spusteliu mygtuką formuoti. Tek šiek tiek luktelėti. Štai, suvestinė jau suformuota. Noriu ją peržiūrėti. Visa informacija apie mano darbo stažą ir prognozuojamą pensiją labai tiksli ir detali, tad tikrai įdomu su ją susipažinti. Kaip matote, šiuo metu gaučiau 638 litus 35 centus pensijos. Na, gal geriau aš dar kurį laiką padirbėsiu. Pasirinkę paslaugą mano prašymai galėsite peržiūrėti visus savo elektroninių būdų sodrai pateiktus prašymus. Kaip matote, pas mane čia kol kas tuščia. Tačiau dabar kaip tik norėčiau pateikti vieną prašymą. Iš pradžių reikės išsirinkti paslaugą. Galiu prašyti ligos pašalpos, pensijos. Man reikės pažymos apie valstybinio socialinio pensijų draudimo stažą. Kurti. Atsidariusiame lange įvesiu reikiamus duomenis. Ir jau galiu pateikti šį prašymą. Taigi, prašymas jau pateiktas, jis patenka į sistemą. Kai pažyma bus suformuota, matysiu čia, prie savo prašymų. Beje, visai neseniai pasiūliau savo mamai pasikeisti adresą, kuriuo jai pristatoma pensija. Ji tai gali padaryti per šią sistemą. Štai kiek asmeninių reikalų galima sutvarkyti internetu. Aš sutaupiau gerą pusdienį. Tatai nukurti pirtelės.